Pasakyti, kad myli, yra tūkstančiai būdų. Jei mylėčiau, tai galėčiau... Viską padaryti sveiko proto ribose. Apkabinti ir pabučiuoti. Perplaukti Lamanšo sąsiaurį. Sukurčiau įvėrašti gražą apie meilę. Jeigu reikti, net ir susimuščiau. Kad kiekviena akimirka praleista su manim būtų geresnė negu praleista be mane. Parodė tai, ką labai labai giliai savyje slepiu. Nuversti kalnus. Visuomet šipsočiausi ir skraidyčiau ant sparnų. Pasakyčiau jam, būk mano meilė. Labai svarbu laiku atverti duris naujai meiliai. Kokiai dar naujai meiliai? Vyteni, juk nauji metai, nauja meilė.